Sveiki visi, šiandien gaminsim varškės pyragą su šaldytomis braškėmis. Tam reikės varškės, sausainių, šaldytų braškių, kiaušinių, želatinos, cukraus ir lydyto sviesto. Štai turėjau išsilydžiau. Tai pirmiausia, imam smulkintuvą ir susimalam sausainius. Turi būti jie kaip miltai. Pilame indą. Ir likusius taip pat. Štai per du kartus, greitai ir labai gerai. Dabar pilam čia sviestą. Į džiuvėsėlius, į tai yra sausainius smulkintus. Gerai išmaišom. Galima jungti orkaitę 160 laipsnių. Viršus apačia, visada beveik gaminu. Viršus apačia. Dabar gerai ištrinam, padarom tokią kaip tešlą. Nu štai, sausainiai ištrinti. Dabar jau formą, iš tiesų įdėjau čia popierių, formą 20. Įdėjau popierių, kad paskui lengviau išimt būtų. Šonu tepti sviestų nereikia, dėl to, kad sausainiai sviesti. Ir dabar padarom bortelius. Pagrindą tokį. Ir bortelius. Prie pat čičia, prie pat sienos paspaudžiam pirštu, kad nebūtų labai storai čičia sudarimo vietoj. Taip, paspaudžiam. Ir čia išlyginam. Sutrombuojam tiesiog. Kraštelius maždaug lygiai padarom visur, kad būtų. Ir dėsim kepti 160 laipsnių 10 minučių į orkaitę.
Dabar, kol pagrindas kepa, pasidarysim kitą sluoksnį. Varškę tiesiog sutrinam truputį su šakutė. Varškė turi būti lėsa. Sudėtis bus kaip visada, apačioje video. Jeigu nerandat, tai paspauskit žodelį daugiau, tada atsidaro dar apačia ir ten receptas. Taip. Pilam cukros. Na štai taip, truputį pasiliekam. Dedam kiaušinius. Ir dabar susismulkinam. Kad būtų vientisa masė. Pagrindas iškepė. Dabar čia į pagrindą pilam trintą varškę. Su kiaušiniais ir cukrumi. Ir labai gražiai išlyginam. Varškai išlyginta tai yra. Dabar dedame į orkaitę 160 laipsnių, 35 minutės, kad keptų. Dabar dar susitrinam braškės. Truputį cukraus. Ir sutrinam, kad būtų tokia kaip tyrelė. Gavosi tokia košytė. Želatiną dabar dedam į mikrobangę ir pašildam, gerai pašildam, pakaitinam, tik tai, kad neužvirtų. Arba galime ir anduinės pamaišant. Tik jokių būdų neužvirti. O 35 minučių išimam piragą ir paliekam, kad jis atvėstų. Štai, želatiną užkaitinam gerai, pasidaro tokia skaidri. Dabar imam braškės. Trintas su cukrum, pilam čia želatiną. Kažkur apie 200, žiūrėkit kiek pas jūs tilps. Išmaišom. Piragą prieš tai atšaldom kiek galima, beveik. O štai pakvipo braškiam. Gerai labai išmaišom. Ir dabar užpilam. Nesuspaudžiau. Ir užpilam štai čia. Galim per šaukštelį, kad nepradurti varškės. Na štai pas mane kaip tik. Koks įdomus piešinys. Gal taip ir paliksiu. Žiūrėsiu, kas bus. Tai tokį padarysim raštą. Bus labai įdomu. Dabar palaukiam, kol atvės.
Ir tada dedam į šaldytuvą, kol sustings. Praėjo porą valandų šaldytuvą. Štai piragas atrodo taip, maždaug sustingo. Jisai truputį prilipo dabar. Bandom vėl. Na štai, puikiai nusėmė. Bandysim atpjauti. Ir štai kaip atrodo. Puikusis piragas. Atrodo labai skaniai. Iškepęs puikiai, žalės sluoksnis, iš vienos iš kitos pusės, iš vienos iš apačios piragas, iš viršų žalė, labai puiku. Dabar ragausim. Labai skanu. Sveika. Varškė. Tai, puikiai pjaunasi, puikiai laiko formą. Jeigu kas mėgstat, saldžiai labai, gali daugiau cukraus dėti. Čia toksai cukraus nedaug, bet cukraus nebūtina daug, taip kad labai skanu. Kepkit, ragaukit, sėkmės ir skanaus dar kartą.